Labas rytas, beveik šešta ryto. Truputį apsitvarkėm, pardaviau tą ūkinį pastatą, kuris čia buvo. Nusipirkau vištų, su vištyde žinoma, ir nusipirkau daugiau avių. Tai dabar turiu 15 vištų, 5 gaidžius, nu kad būtų 20, ir turiu 20 avių, 4 skirtingų rūšių. Po 5 įsigijau net ir rudų avių. Tai jau padarysim, tegul būna skirtingų. Ir va, gavau pranešimą ryte prabudęs, kad nėra vietos naujoms paletėms Vilnai. Reiktų šitas paletės kur sukrauti ir bus galima vežti. Aš manau, gal užteks pikapo. Be į būdą įdėsiu. Gal net nereiks priekabos jokios. Pavalysim taip, atsidarom būdą. Darom būdą. Sėdam atgal į šitą daiktą. Tilps. I haven't thought this through. Ankštoka čionais. Gal geriau iš šono įkišt. Tarkim, jeigu aš čia taip sustumosiu. Lemba, dar gaila, kad tamsoka. Prabudau ryte. Įsistačiau, kad 9 pabaigiau, nors jau 9 buvo tamsu. Buvau 6 ryto jau šis. Bet dar ne švinta 6 ryto. Tenka dirb su to, ką turim. Nu, pažiūrim, kaip čia seksis. Principe. Principe. Pavyko. O dar vieną gal paimsim. Iš galo gal dar dėsiu vieną. O, gerai, švinta biškį. Opt. Na, šitą gal išgavo. Gal tilps. Va. Va tai va. Jau čia priekabų nereikia. Nu. Bliamba. Gerai bus. Gėtau. Sprendimai. Negaliu lapkių ištraukti. Бегет, бам. Ну, как че нейна? О, вернева. Вот я не присекабинца, не?
O, visai neblogai. Visai neblogai. Va, visai neblogai. Vėl negaliu aš lapkų ištraukti. Pavyko. Bet būdos tai turbūt neuždarysiu. Pabandom sėsti mašiną. Taip, paspaudžiam, kad pririštų. Pabandom. Aha, bugas. Užsifoldina. Bet turbūt realistiškiau aš nefoldinsiu. Aha. Taip, kad apsitvarkyt, kad šitas nesimaišytų. Taip pat va, nusipirkau dar vandens silosą mažiuką. Čia va, po dešinę laikau vandenį dabar. Laikysiu vandenį. Taip, kadangi pardavau tą ūkinį pastatą, čia dabar pilna vietos. Čia jeigu sugalvosiu, vėliau ką padarysiu. Čia padargus vis dar laikau čia nais. Tik tos, kur užsideda priekė, tai va, laikau viduj, žalias viduj matosi. Nu ir čia laikinai priparkavau visą techniką, kad būtų tiesiog gražiau. Nesimėtytų viskas. Taip, šitą laikau šalia garažo. Nes garažo tai mašiniukas. O, čia galima priparkuot. Taip, ir galim eiti mašiniuką. Iš pradžių dar išlipsiu. Parodysiu, kad va, turiu avyčių gerų. Va, mano rudos avytės. Va, gera avytė. Ir opt, opa. O čia padariau vištinyką. Čia kažkur jos kraus kiaušinius. O, kokios, opa, vištinykas. 20 vištinykų. Viduj nieko nėra. Tai kur jos yra? Ai, va. Va, vištos. Truputį turbūt persistengiau su 5 gaidžiais. Nu, bet gerai, daugiau gaidžių. Mažiau vargo kitiems. Kažkaip čia mažai jų, netrodo, kad būtų 20. Pasižiūrėt gal. Gal kokią lapę atėjo. Išpjovė. Mano vištas. Nu ne, vis dar yra. Reikia aptvarkyti truputį avių gardą. Nu ir va, bet vištos va, produktyviai. O, po 40 valandų naujas bus. Kiaušinių vis dar, kiaušiniai litrai skaičiuojami. Kaip durnai. Kažkur čia turėtų, na čia turbūt man dėlios kiaušinius. Kaip ir Vilna čia dėlioja. Nu ką, šitą pririšom gerai. Vilna galima vežt. Tiesa, dar nežinau, kur vežt. Reik pagalvot. Su laukais, taip. Nuimiau kanolą. Čia jau nuharvestintas laukas. Tas laukas irgi nuharvestintas. Su kviečiais buvo. Tai dabar turiu du laukus, kur derlius nuimtas. Niekas neusėta. Nes nesukultivuota žemė, neišarta. Ir žiūrėsim, kaip su babkėm einas. Aš kažkaip aš žiūriu tas babkės. Kad nesuprantu, ar tikrai čia iš to ūkininkavimo galima uždirbti. Taip pat silose šitame pardavau absoliučiai visus grūdus. Tam, kad irgi galėčiau pažiūrėti, kaip su babkėm. Tai man mato, turiu 68 tūkstančius. Pradedu taip ir nuo nulio tarsi. Pardavęs pastatą, taip pat įskaičiavus pradinį įnašą. Pradinės pajamas, kai pradėjau. Ir pardavus du traktorius. Ir visko čia prisipirkus. Tiksliau viską pardavus, aš turėjau turėti 250 tūkstančių. Ta, turiu šiam 8. Kelis derlius nuėmęs. Tai, tai kad atsistočiau nulio, nes tarkim, jeigu žaidimo pradžioj būčiau viską pardavęs, du traktorius pastatą, ir turėčiau 250 tūkstančių, tai kad atsistočiau ant nulio, dabar turiu pasidaryti 250 iš ūkininkavimo, avių, kiaušinių, nu ir
grūdų. Nežinau, kaip čia, kiek čia užtruks laiko. Nors ir varodo, kad paskutinės 2 dienas į pliusą. Bet puikiai matom, kad trečiadienį irgi už 50 štukų pardaviau kažką. Traktorių kažkurį. Pastatą irgi už 5 štukų pardaviau. Tai toks čia ir pliusas iš tikro, labiau dar išlaidos. Investicijos būtų galima sakyti. Taip, o kur man reikia vežti vilną? Kur man vežti reikia vilną? Kur man reikia vežti vilną? Taip, čia yra Animal Dealer. Yra Spinery. Kas tas Spinery? Lime Station. Čia malūnai. Silos. Biogas. Lime Station. Animal Dealer ir Barn. Tai turbūt į Barn. Bandau važiuoti Barn. Su savo Vilna. Dešinę reikia sukti. Apsivenkiam. O, blemba, prieš priešinis eismas. Grįžtam. Ai, dar šitą reiks lenkti. Bam, bam. Apsirenkiam šitą. O, jie dar su šviesom važiuoja. Jau nebe naktis. Išjungtų tą šviesą, taupyk elektrą. Blemba, gerai, šitą mašiną balina. Taip. Taip, suprantu, čia yra barn. Ir suprantu, kad čia galiu. Ar aš čia galiu parduoti vilną? Nežinau. Tai ką aš čia galiu veikti? Čia gal aš galiu tik pasiimti gyvūnus, jeigu nusiperku ir nenoriu pats atsivežti. Nu tai va, o tai kur tada? O tai kas mano vilna su kolektoriais? Apvažiuosiu aplinkui, tai tikrai kažkas paims mano vilną. O reik prisekti. Va. Būčiau išbarsęs visą vilną, ką tada daryčiau? Keltuvo neturiu šalia. Tai kas? O pala, čia kažkas. Tai kas superka vilnas? Nelabai suprantu. Puf. Gerai, paguglinau. Reikia į Spinery važiuoti. Oi. Yra čia Spinery. Spinery. Čia nuo žodžio spin. Turbūt suka tenais vilna. Nelabai aš gudrus esu. Važiuojam toliau. Gerai, kad ne visiškai į priešingą pusę išvažiavau. Ir gaila, kad tie dėdės avių parduotuviai tvarti. Nebuvo tokie draugiški. Važiavau su ta Vilma. Galėjo išeit pasakyt. Jūs jaunuolį ne čia atvažiavot. Jums reikia Vilma priduot spineryje. Aš galiu partrenk žmonių.
jie apsisaugoja stulpais. Va šitą galiu partrenkt. Bam. Blemba. Ne, negaliu partrenkt žmonių. Ką išmokom šiandien? Žmonių negalima partrenkt. Kas čia? Bankas, bankomatas, ok. Per meniu galima pažiūrėti savo finansus. Ką man tas bankomatas? Bet čia visai neblogas miestelis. Ir karvė yra va. Oi. Oi, pam. Oi, ledli. Po dešinę ledli parduotuvę. Lolo. Kaip Lidlas ir Aldi. Lolo. Ar tas pasiklydo? O, kaip čia gražu. Ir laivas koks. Taip, man reikia spinerį. Kur tas spinerį? Va čia va. Čia naisu. Čia nupirks mano vilną. Tiek man duos babkių įdomu. Beje, labai geras salonas šito furgono. Man labai patinka pavarų svirtis. Aišku, ir kliniai langai. Bet jūs pažiūrėkit, kokia pavarų svirtis. Nuostabu. Vairas toks pusėvelnio. To, neblogas automobilis. O. Tai, o tai kaip man vilna, kad paimtų? Jo, jie nepaima. Oh, paima! O, kaip meistriškai. Iš būdos. Opa. Užstrigo. Nu, pasiimkit jūs tą vilną. Paimkit vilną. Negi man čia reiks keltuvą varytis, nu. Strigo. Pala, pavažiuojam dar. Gerai įsibėgėt. Nu, o tu žalty. Jeigu priseksiu, opt, tada atseksiu, nieks nepasikeitė, ir iš naujo įsibėgėsiu. Nu kaip tu taip? O, tuoj čia bus. Nu dar geriau. Nu velniava. Ką daryt? Gal reikia kaip nors dar. Tai išvis pamėsiu aš čia. Va. Nukrito nuo arkų vidinių. Viduj turiu omeny būdos. Dabar turėtų gražiai išslyst. Kaip durnai, kai jie mane gali iš būdos ištraukti tos... Ai, nu va. Ištraukė Vilną iš būdos. Nors, tai kiek ką aš čia pardaviau? Buvo šiam 8. Tai už du po 1000? Nesąmonė. Pala, kur mano finansai? Va. Tai už, nu jo, už vieną paletę gaunu nepilnai 1200 eurų. Nėra labai gerai, mano nuomonė.
Gražiuojam taip tada. O saloniuksas. Visai gražus salonas už tokį automobilį, visai vairuočiau, labai magelis. Archajiškas, toksai senas, visai neblogas. Taip, čia man rodos trečias Golfas universalas, nes galinis bamperis labai panašus. Kažkoks faceliftas. Gerai, spaudžiu. O, tas spinneri nėra taip toli, jeigu važiuoji per pro parduotuvės pusę. O miestelį aš jau visai pradedu pažint. Net nebereikia žemėlapį susistatyti, jau namus galiu rasti. Opa. Taip. Nu, Vilną po to nuvešiu. Už tokius šit centus aš po du kartus tikrai nevežiuosiu. Duodu natūralios Vilnos. Šviežios. Vos vos iš kailio išluptos. Kaip nelogiškai skamba. Vos nuskustos nuo avies tiksliau. Ir jie man čia duoda už paletę, kas yra 1000 litrų. 1000 litrų paletėj. Jie man duoda tik tai. Jie man duoda tik tai 1000, beveik 200. Čia aš susirikiavau viską labai gerai. Čia yra kalkės. Čia yra herbicidai. Čia yra trašos. Ir čia yra sėklos. Labai gražu. Taip. Reikėtų, manau, dabar laukus išart. Laukai nukalkinti, reikia išart. Manau, duosiu arti vergui. Bet jei duosiu vergui, tai tikrai nieko neuždirbsiu. Tai gal reikia pačiam tada art. Tada žiūrėt, kiek įmanoma uždirbti. Viską darant pačiam. Aišku, sunku skaičiuoti, nes pavyzdžiui, kalkės reikia tik tai, kas tris derlius berti. Nereikia berti po kiekvieno derliaus, tik kas tris. Tai irgi kaip skaičiuoti. Bet gal plus minus. Nu, matot, nukalkiuota balta. Ką jis man ten irgi staigi nuleido? Ne. Kas, ko tu neri? Ko aš nepaspaudžiau? Ai, nu, nebuvo užsipolinęs iki galo. Gerai, varom. Vis dar galvoju, kaip geriausia būtų daryti čia biznį. Ar prisipirkti laukų ir viską duoti vergams. Bet kas iš to, ką veikti, kol tie vergai viską dirba. Labai ten avimis rūpintis nereikia. Aš kviečių daugiau nebeauginsiu, čia vat matosi kviečių stebai, nu kviečių likučiai po derliaus nuėmimo, bet reikia pirkti padargus būtent jiems, surinkt, kolektinti juos. Pagalvojau, kad man to nereikia. Nes jeigu tik taip kviečiau saugint, tai nelabai finansiškai apsimoka. Ten už 1000 litrų negausiu daugiau negu 1000 eurų. O
Užkanova, kaip ir kas tai bebūtų lietuviškai, užkanova gali gauti 1003. Viršo, pavyzdžiui, visą tą lauką padešinę, tą didesnį, apsidinau kanovą, maždaug trečdalį. Tam buvo labai įdomu, ten buvo užsiveisusios pikžolės trečdalyje lauko ir aš tas pikžolės išpjaušiau, išravėjau, bet po to jos, kai jau beveik man užaugo tą kanolą, aš mačiau, kad pikžolių buvo ir likusiam lauke. Gavosi, kad tik trečdalis lauko buvo žiauriai pilningas, nes kai yra pikžolių, prasčiau auga viskas ir mažiau litrų susirenki iš to paties ploto. Tai man gavos, kad iš viso to lauko susirinkau 15 tūkstančių litrų. Man čia gavosi beveik 20 tūkstančių eurų. Tai gal tada ir apsimoka 20 tūkstančių eurų. 20 tūkstančių eurų. Na, aišku, ten sėklom išeina biški. Bet ne tragiškai. Tai kokia mano taktika? Čia kartais būna, kad high demand grūdai pasidaro. Vienas iš, tarkim, supirkėjų pradeda siūlyti daug didesnę kainą. Nes yra didelis poreikis. Aha, kaip čia apsisukti, kai aš ten tą vandenį pasakiau. Ir tada siūlo didesnę kainą. Tai aš galvoju, kad man reikia imtis taktikos, viską kaupti savo silose, kol turiu batkių. Nu vis tiek, va, turiu 70 tūkstančių. Tai čia nėra blogi pinigai. Sėklų ir trašų ir visko pirkimų. Ypač kai aš sėklų ir trašų turiu dabar labai daug prisipirkęs. Ir man ilgai jų užteks. Dar reikia kaupti viską silose. Reikia sodinti įvairius produktus. Gal net reikia pabandyti su kokiam bulvėm. Bulvės brangios, bet bulvės reikia. Nu, sunkiau jų derlių rinkti, nes reikia iš pradžių nulapinti viską, lapus nurinkti, viršų, tipo, nu. Ir po to iškasinėtas bulvės ir irgi yra specialūs padargai. Tai gal vėliau kada nors. Tai turėsiu pinigų nusipirkti, bet irgi tada reikės pinigų bulvių padargams. Čia nesibaigianti istorija. Jeigu turi pinigų, kaip ūkininkas, bet čia mažai vietos. Tai jeigu turi pinigų, tu vis tiek sugalvoji, kur tas pinigus investuoti, kad po to turėtum didesnį pelną. Kas už tą didesnį pelną, tai tiesiog greičiau ir galėsi vėl kažkur suinvestuoti, arba didesnį kiekį. Bet tu realiai tų pinigų vis tiek neturi, nes jie visada apyvartoj sukasi. Tai nežinau. Čia geras gyvenimo būdas. Ar nelabai. Reikia pagalvoti. Šitos pusės gali sėdėti traktoriui. O traktorius mano, aš matau, kad jam reikia maintenance'o. Nes jau trečdalio gyvybės nėra. O maintenance'as, mačiau, įpirkau vištinyką, mačiau, kad aš galiu nusipirkti dirbtuvės ir man tada nereikės mechaniko. Jeigu man reikia mechaniko, tada kur man reikia važiuoti įdomu? Kaip man tą mechaniką prisikviesti? Ir čia dar vienas minusas, kai turi savo techniką, kad tau ją reikia taisyti. Ir maintenance ateitinė. O jeigu nuomoji, gali išsinuomot geresnį techniką su
geresnių, platesnių padargų ir tada gali mažiau važinėti. Nereikės tiek daug pirmyn atgal. Kaip čia nukreivota. Nukreivota todėl, kad trukdo šitos nesąmonės, kurį pats prisistačiau. Nieko nedadau klipo. Man labai gražu, kai va būna tik išarta žemė. Jis tokia lygi, vienspalvė. O blem, praleidau lokelį. Matau, nes kalkės liko. Tai būna tokia lygi, vienoda, vienspalvė, kaip gražu. Tvarkinga atrodo labai. Nes kai čia va šitų pirmėlė ta visokių. Neaišku ko. Nesuprasi. Atrodo kaip kaip apsiskanoji žemė, o apleiskanos apsileidimo atsiranda, tai va, apsiskanoji žemė, negražu. Kad ir koks ūkininkas gabūtum ir kad ir kaip čia gerai. Bet estetiškai nėra gražu. Įdomu, kad ir vištas kiaušinių dar neduoda. Turi gaidį. O kur man kiaušinius parduoti, aš dabar galvoju. Į supermarketą kokį gal. Į tą ledlį. Į ledlį galiu parduoti kiaušinius. Reikia pasidomėti. Vėliau. Vėl nukreivojau. Reikės dar daryti kažką su šituo galu ūkio, nes šitą krūmai medžiai man visiškai nereikia. Taip galima daug naudingiau tą plotą išnaudoti. Nežinau dar kaip, bet galima sugalvoti. Ir reikės sugalvoti. Aš čia bestatydamas tą vištinyką, pamatot žalės priekyje, yra, tai nėra. Lyginau tą plotą, nes man kažkodėl neleido čia statyti. Tai su tam tikrų tulsų išlyginau žemę ir matau, kad tos žalės nuimė. Tai gal man, nežinau, ar man reikia geriau nusipirkti žaliapjovę, padargą, kuris prisikabina prie traktoriaus ir pjauna žolę. Ar geriau tiesiog išsilyginti, išsilyginti bent jau toj, nu čia gal palikti, kol čia miškelis giraitė graži, o tenais gal tiesiog išsilyginti ir nebus jokios problemos, bus gražu. Ir reikia viduje tada, kur šitos mano avis ganos, vis tiek jos tos žalės nenuvalgo, reikia gal užlyginti ir tiek. Ką jūs manote, gal bus su savimi? Jo, reiks ir tam padaryti. Gerai, aš savo monologą baigiau. Tai manau, kad aš atsijungiu. Iki kitų susitikimų, draugai.